Išsinuomoti ekskavatorių gurkšnuojant rytinę kavą? Paprasta. Storent yra statybinės technikos nuomos centras, į kurį jums nereikės vykti, nes viską čia galima užsakyti internetu. Visas procesas užtruks tik keletą minučių. Užsiregistruokite kaip privatus asmuo ar įmonė. Pasirašykite sutartį baltu Smart ID arba M-parašu. Kitas žingsnis – išsirinkite įrangą. Keltuvas, grunto tankintuvas ir tūkstančiai kitų variantų. Begalė pasirinkimų. Įrašykite objekto adresą ir pasirinkite nuomos laikotarpį. Kuo ilgiau, tuo pigiau. Pasirašius dokumentus Smart ID arba M-parašu, įranga jums bus pristatyta. Negaišk laiko eilėje. Nuomokis internete.